Labas vakaras. Jau 5. kartas, kaip antrąjį mėnesio antradienį mes susitinkam tokiu būdu ir kalbamės apie tai, kad Dievo širdis skirta vargšams. Ir iš vienos pusės tai atrodo nieko naujo, bet šiame laike, kada mes kalbam apie vargšus, mes galim pamatyti truputėlį tą tokią didesnę praeitį, kuri remiasi dar nuo Senojo testamento laikų. Ir jau 5. kartą tėvas Ciarán O'Callaghan jis kalba apie tai, kaip Senajame testamente atsiskleidžia tas Dievo santykis su vargšais, kur ta jo širdis yra vargšams. Ir pradėjome nuo pranašystės pačio fenomeno, apie tai, kokia pranašiškoje literatūroje yra vargšų vieta. Mes kalbėjome apie tai, po truputėlį vis lukštendami tas Senojo testamento knygas. Ir šiandien mes vėl kalbame apie tai, žvelgdami iš Išėjimo knygos perspektyvos. Tad sveikiname dar kartą visus, kurie žiūrit šį vakarą kartu čia su mumis šią transliaciją Kauno arkivyskupijos YouTube kanalu arba Kauno arkivyskupijos Facebook kanalu. Mes kviečiame būti aktyviais ir jeigu turite kokių nors klausimų, kurie likę nuo praeitų kartų, arba skaitant Senąjį testamentą, arba galvojant apie vargšus, kur yra ta jų vieta Dievo širdyje, drąsiai galima rašyti klausimus tiek Kauno arkivyskupijos Facebook kanalu, tiek Kauno arkivyskupijos YouTube kanalu. Ir šis vakaras vėl tėvas Ciarán mums kalbės pirmąją dalį, kunigas Gintas Petkevičius vėl vertėjaus, padėdamas mums suprasti, kaip mes galime labiau ir lietuviškai įsigilinti į šią literatūrą, kuri skirta ir vargšams, bet tuo pačiu ir kiekvienam iš mūsų. Ir šį susitikimą noriu paprašyti pradėti kunigo Rastislavo, tėvo Rastislavo malda, kad tas vakaras vėl būtų mūsų visų kartu, kad mes, žvelgdami tą Dievo širdį, kurią atveria jis vargšams, galėtume patys priartėti prie tos širdies ir tuo pačiu atverti ir mūsų širdis, ir Dievui, ir tam artimui žmogui. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Viešpatie, tu esi Dievas, kuris ne tik sukūrė pasaulį, bet visą laiką turi ryšį su savo kūriniais. Tu kalbi. Tu tiesiog nori kalbėti su mumis. Tu labai nori, kad mes išgirstume tavo balsą. Kaip sekmadienį gerojo ganytojo dieną mes dar kartą suvokėme, kad tu esi tas, kuris kalba ir mes sugebėsim, jeigu įsiklausysim, sugebėsim įsiklausyti į tavo balsą. Padėk mums šiandien truputuką daugiau įsiklausyti ir pagauti tavo širdį, tavo mintis. Per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ciarán, we are so happy that you can once again speak to us. Thank you. Welcome. Welcome. Thank you very much, Rastislav. Thank you so much. So, a very good evening, everyone. Labas vakaras visiems. Why won't this work for me? There we go. So, labas vakaras, good evening to you. And it is lovely to be with you again. Gera vėl su jumis susitikti. And my sincere thanks to Gintas, a man of amazing patience. Ačiū Gintui. Okay. I have to translate. You have my to job. It's my job. So this evening, I want to remind you where we have been and where we are going to. Kol kas pradėti norėčiau nuo to, kur mes jau buvome šventajame rašte, kokias vietas jau palėtėme ir kur dar žadame nukeliauti. And what I've been saying to you is that in the biblical prophetic message about God and the poor, there are 3 different levels. Ir jau kalbėjome, kad biblinėje pranašiškoje žinioje apie Dievą ir vargšus yra 3 pagrindiniai lygiai, 3 pagrindinės sritys, apie kurias galim kalbėti. The first level, which we have been talking about for some lectures now, is what I call ancient Near Eastern humanitarian ethics. Pirmoji prieiga arba pirmas lygis, kaip galima žvelgti į Dievo santykį su vargšais, tai senovės artimųjų rytų humanitarinė etika.
which simply is a fancy way of saying the cultural values of societies in the ancient Near East. Tai prašmatnus būdas pasakyti paprastą dalyką, kad kalbama apie kultūrinės vertybės, kas buvo vertinama senovės artimuosiuose rytuose. The second level of the message of the prophets is a specifically Israelite level. It's the theology that comes from the Exodus. Antroji pranaškos literatūros antrasis lygis, kuriame kalbėjome, tai yra išėjimo teologija, kuri susikoncentravus, tai yra labiau izraelietiškas būdas mąstyti, tai jau ne tik senovės artimųjų rytų visų kultūrų, bet jau labiau žydų tautos, izraelitų prieiga prie pranašų literatūroje, prie Dievo santykio su vargšais. And next month in June, I will deal with this level in our final lecture. Su šiuo lygiu mes turėsime, apie jį kalbėsime sekančioje paskaitoje birželio mėnesį. And the third level is the theology that flows out of the experience of the exile. Ir trečiasis lygis yra teologija, kuri kyla po tremtiniame laikotarpyje, po Babilono tremties. And this too is specific to Israel's own experience. Ir šis lygis taip pat yra susietas tik su Izraelio tautos patirtimi. And again, next month in the final lecture, I will deal with this level. Ir su trečiu lygiu mes taip pat susidursime kitos mėnesio paskaitoje. So what we have seen up to now, I have been saying that there are 4 aspects to the ancient Near Eastern ethics. Tai iki šiol mes kalbėjome, kad yra, kalbant apie senovės artimųjų rytų etiką, yra 4 aspektai, apie kuriuos kalbėsime. And I have called the first 3 that we have already looked at: moral education, the role of the king, and the role of law. Pirmus 3 mes jau apžvelgėm ir jie yra pavadinti moralinis mokymas, karaliaus vaidmuo ir įstatymo vaidmuo. What I want to do this evening is enter more into the religious world of the ancient Near East and look at a kind of religious spirituality that is focused on the poor. Šiandien mes vis dar pasiliekame tame pirmajame lygyje senovės artimųjų rytų humanitarinę etiką ir noriu šiandien pažiūrėti iš tokios prieigos, dvasingumo prieigos, kaip tų skirtingų kultūrų, skirtingų religijų dvasingumas, kaip ką sakė ir koks buvo dvasingumas orientuotas į vargšus. So the theme for this evening then will be ancient Near Eastern spirituality of the poor. Taigi šio vakaro pagrindinė tema ir būtų senovės artimųjų rytų vargšų dvasingumas. So we're going to enter into the world of Egypt and Mesopotamia. Taigi vėl žvelgsime į Egipto ir Mesopotamijos tarsi atskirus pasaulius, kultūras ir kaip jos šią žinią skleidė. Now, one of the things that I said some lectures ago is that all of these societies were monarchies. Vienas iš dalykų, kurį noriu priminti, jau minėjau praeitose paskaitose, kad visuomet turime turėti omenyje, kad visos šios kultūros senovės artimųjų rytų buvo monarchijos. And it was believed that in these societies that the king was the son of one of the gods. Ir šiuose kultūrose, Egipto, Mesopotamijos kultūrose buvo tikima, kad karalius arba pagrindinis monarchas yra iš dievų kilęs. In Israel it was different. Izraelyje tuo tarpu buvo kitokia prieiga, kitoks manymas. The king was understood to be the adopted son of the God of Israel. Izraelyje karalius jau nebuvo tarsi dievų sūnus, pats dievas, bet jis buvo įsūnytas, jis buvo išsirinktas dievo. So leaving Israel and aside for the moment and focusing on Egypt and Mesopotamia. Kol kas Izraelį palikime nuo šaly ir susitelkime į Egipto ir Mesopotamijos kultūrų prieigą. The king was understood to have received his authority from the gods.
Karalius abiejose kultūrose buvo suprantamas kaip žmogus, kuris savo autoritetą gavęs tiesiogiai iš dievų arba dievo. So here on the left side of the screen is an Egyptian image. Kairėje ekrano pusėje matote egiptiečių atvaizdą. And the pharaoh is called Akhenaton. Ir faraono vardas yra Akhenatons. Sorry about these names, Gintas. It's okay. And in this image, this is the disk of the sun. Šiame atvaizde matote saulės įvaizdį, which is supposed to be the visible sign of the invisible God. ir saulė buvo priimtas simbolis, regimas simbolis neregimų dievų arba neregimo dievo. And you can see the sun's rays coming down on the Pharaoh, blessing him and giving him authority. Ir matome tarsi iš dievų, kaip iš saulės spinduliai einantis žemyn ant faraono ir tarsi apšviečiantis jį, suteikiantis jam galią, autoritetą. On the right-hand side, this is a Mesopotamian image. Dešinėje pusėje matome Mesopotamijos atvaizdą. This character on the left is the king. Kairėje pusėje yra karalius. And this character on the right is the God. Dešinėje pusėje dievas. And in Mesopotamian art, the gods always have a kind of a tall conical hat on their heads. Mesopotamijos kultūroje visuomet galima atsiminti, kad dievus atpažinsime, nes jie vaizduojami su pailgomis aukštomis kepurėmis. And here again, you have the God giving authority to the king. Ir matome, kaip pavaizduota, kaip dievas suteikia autoritetą karaliui. Now, one of the things I said about the kings was the kings had a responsibility to care for the poor. Vienas dalykas, apie kuriuos kalbėjom praeitoje paskaitoje, yra, kad karaliai visose šiose kultūrose turėjo atsakomybę, išskirtinę atsakomybę rūpinti savo vargšais. And so the logic went that if the king cared for the poor and the king was the son of the gods with authority from the gods, then the gods cared for the poor. Ir logika pakankamai paprasta. Jeigu karalius rūpinasi vargšais ir privalo rūpintis vargšais, o karalius yra tiesioginis dievų pasiuntinys arba netgi palikuonis, tai reiškia, ir dievai yra įpareigoti ir dievams rūpi vargšai. So it was a common belief then in these societies that the gods cared and helped the poor. Taigi buvo labai įprasta tikėti šiuose kultūrose, kad dievams rūpi vargšai. So again, remember in Egypt and Mesopotamia and the other societies except Israel, the belief was in many gods. Ir prisiminkime, kad išskyrus Izraelį, kitose senovės artimųjų rytų kultūrose buvo tikima nei vieno į daugybę dievų. But again, in parallel, in Israel, it was believed that the God of Israel cared for the poor. Tačiau galime irgi pamatyti paralelę ir Izraelyje, kad Dievas nors ir vienas, bet vis tiek jam vargšai irgi rūpi. So for the moment, let's leave Israel to one side and look at texts from Egypt and Mesopotamia. Vėlgi, vadovaukime tą pačią logiką kaip visuomet, pradžioje palikime Izraelį nuo šalyje, grįšime prie jo, peržvelkime Egipto ir Mesopotamijos tekstus ir ką jie byloja apie dvasingumą orientuotą į vargšus. And again, just reminding you that the idea that the gods care for the poor grew out of the idea that the king had a love for the poor. Ir vėlgi priminti, kad idėja, jog dievams rūpi vargšai, kilo iš idėjos, kad karaliai rūpinasi ir karaliams turi rūpėti vargšai. So here is a text from Egypt. It's called a coffin text. Taigi, skaitysime tekstą iš Egipto kultūros, matote, kokio amžiaus jis yra, ir jis vadinamas karsto tekstas. So this would be carved on the sarcophagus burying a pharaoh. Taigi šis tekstas buvo išraižytas ant sarkofago laidojant faraoną. And this text is from somewhere between
3,000 and 2,000 before Christ. Tai šiam tekstui maždaug yra nuo 4 iki 5,000 metų. And it's again the king acknowledging his faithfulness to what the gods want. Ir vėlgi tekste girdėsime apie tai, kaip karalius kalba apie tai, ko dievai nori. So the text reads, I separated the wretched from the powerful. Taigi tekstas yra toks: aš atskyriau nelaiminguosius nuo galingųjų. This is another pharaoh called Merikare. Kitas faraonas yra Merikare, jo mokymas čia. Somewhere between 2100 and 2017 before Christ. Labai senas, tačiau truputėlį jaunesnis tekstas, 2000 maždaug 100 metai prieš mūsų erą. And this text says that he, namely the God, created princes, created kings and princes with the purpose that they support the back of the weak. Šis tekstas labai įdomus, nes jisai teigia, jog dievai karalius ir sukūrė tam, kad jie paremtų silpnuosius ir jais rūpintųsi. So again, the idea is that the God wants to help the poor through the king. Vėlgi pagrindinė idėja, kad dievui rūpi vargšai ir dievas padeda vargšams per karalių. So the pharaoh would have been understood as the agent of whatever God in the service of the poor. Taigi faraonas buvo suprantamas kaip pasiuntinys kažkurio tai iš dievų tarnaujant vargšams. Now, in Egypt, the belief was in many gods. Egipte buvo tikima į daug dievų. But in the course of Egypt's history, there came along a pharaoh called Akhenaton. Tačiau per istoriją, Egipto istoriją, iškilo faraonas vardu Akhenatonas. And he believed that there was only one God. Kuris tikėjo, kad yra tik vienas dievas. So here you see on the left-hand side Akhenaton. Kairėje pusėje matote Akhenatono atvaizdą. And he was married to a lady called Nefertiti. Ir jis buvo susituokęs su savo žmona Nefertite. And Akhenaton believed that there was only one God. Akhenatonas tikėjo, kad yra tik vienas dievas. And the God was invisible. Ir dievas yra nematomas. But the manifestation of the God in creation was the sun. Tačiau dievo pasireiškimas kūrinijoje yra saulė. And of course, back then they didn't understand the sun as a sphere, they understood it as a disk. Ir tuomet prisiminkime dar, kad saulė nebuvo suprantama kaip sfera, kaip rutulys, tačiau kaip diskas. So the disk of the sun was not the God, the disk of the sun was the physical manifestation of the God. Tai pats diskas saulės nebuvo dievas, tačiau tai buvo dievo pasireiškimo būdas, pasireiškimas pasaulyje. And the God was called Aton. Ir dievo vardas buvo Atonas. And the Pharaoh takes the name of the God into his own name with Akhenaton. Ir faraonas taip ir pasivadina, priimdamas ir dievai savo vardą, tarsi įtraukdamas Akhenatonas. And Akhenaton moved the capital of Egypt to a place called Amarna. Akhenatonas perkėlė Egipto sostinę į vietovę pavadinimu Amarna. So we're talking somewhere between 1364 and 1347 before Christ. Kalbėdami apie Akhenatoną, kalbame apie maždaug 1364-1347 metus prieš mūsų erą. And Akhenaton wrote this hymn. Ir šis himnas yra parašytas Akhenatonu. And he describes the god Aton and what the god Aton does for the poor. Ir jis šiame tekste aprašo dievą Atoną ir kaip Atonui rūpi vargšai. So we have, for instance, he who lifts the afflicted one,
who inclines his heart to him who cries to him, who saves the anxious one from the hour of the wild one. Taigi turime tekstą kaip šis, tas, kuris pakelia kenčiantį, kuris palenkia savo širdį tam, kuris jo šaukėsi, kuris išgelbsti nerimstantį nuo laukinio valandos. Now, this period in which Akhenaton was king only lasted for a short period of time. Šis laikmetis, kuomet Akhenatonas buvo karalius, buvo pakankamai trumpas. And when Akhenaton died, he was described as a heretic. Ir kuomet jis mirė, jis buvo apkaltintas erezija, kaip eretikas. His name was removed from all public buildings. Jo vardas buvo pašalintas nuo visų pastatų. And the Egyptians went back to the worship of many gods. O egiptiečiai grįžo prie daugybės dievų garbinimo. And the principal god of the Egyptians was a god called Amun-Re. Ir pagrindinis dievas, dažniausiai minimas egiptiečių kultūroje, buvo Amonas Re. And while Akhenaton was king and insisted on the belief in one god, there was an underground movement where people continued to worship Amun-Re. Nors tuo metu, kai Akhenatonas karaliavo, buvo garbinamas tik vienas dievas ir jam pasibaigus šitam laikmečiui, vis tiek išliko toks pogrindinis judėjimas tikintis į vieną dievą, tačiau Amoną Ra. And again, you can see in these images that the god is indicated by this tall hat. Vėlgi matote kelis atvaizdus, kuriuose matome, kaip egiptiečiai vaizduoja dievą su tokia aukšta kepure. So in this same period that Akhenaton was king, believing in one god, you had people who still worshipped Amun-Re, and this is a kind of a prayer where the worshipper is praying to the god Amun-Re. Ir iš to paties laikmečio, trumpo laikmečio, kuomet Akhenatonas liepė garbinti ir garbino tik vieną dievą, yra išlikęs ir kitas tekstas tų pačių garbintojų, kurie garbino vieną dievą, tačiau Amoną Re kitą dievą. Ir štai šis tekstas. And so the prayer goes, my heart desires to see you when your voice brings wind from the north. Ir tai yra malda. Mano širdis trokšta tave pamatyti, kai tavo balsas atneša vėją iš šiaurės. You give drunkenness without drinking. You, Ammon, are the father of the orphan, husband of the widow. Tu suteiki girtumą negeriant, tu, Amonai, esi našlaičio tėvas, našlės vyras. And notice in there two categories of poor people, the orphan and the widow. Ir atkreipkite dėmesį, kad yra dvi kategorijos vargšų žmonių, tai našlė ir našlaitis. And the prayer continues, praise to you, Amun-Re, you have created the continents and islands, you created so many good things so that living ones may live. Ir tęsiasi malda, garbė tau, Amonai Re, tu sukūrei žemynus ir salas, tu sukūrei tiek daug gerų dalykų, kad gyvieji galėtų gyventi. All before you is in everyone. You are beautiful in every hour. Everyone says we belong to you. Baimė prieš tave yra kiekviename. Tu esi gražus kiekvieną valandą. Kiekvienas sako, mes priklausome tau. Widows say you are our husband. Children say you are our father. Your name is a protection for the body. Našlės sako, tu esi mūsų vyras. Vaikai sako, tu esi mūsų tėvas. Tavo vardas yra kūno apsauga. You are a good idea in the midst of panic. You save the poor from the mouth of the hot one. Jūs esate gera idėja panikos įkarštyje. Jūs gelbstite vargšus iš karštosios burnos. The hot one being the angry one. Karštoji burna yra piktasis. So again, you can see in these few texts and in these prayers that people would pray to the God and praise the God
for what the God is doing for the poor. Ir šiame tekste labai aiškiai atsiskleidžia, kad Dievas yra garbinamas už tai, ką daro vargšams. So we leave Egypt now and we go to Mesopotamia between the two rivers Tigris and Euphrates. Taigi, užtenka apie Egiptą, paliekame Egiptą, keliaujame į Mesopotamiją, į derlingąjį pusmėnulį tarp dviejų Tigro ir Eufrato upių. And again, the God is indicated with this conical hat. Vėlgi matome Mesopotamijos atvaizdą, kur Dievas irgi yra vaizduojamas su aukšta kepure. Let's go back to about 3000 to 2000 before Christ. Žvelkime į tai irgi laikmetį 3000-2000 metų prieš mūsų erą. And one of the most important Mesopotamian gods was the god Utu, or sometimes called Shamash or Shamshu. Ir vienas iš svarbiausių dievų Mesopotamijoje, apie kurį mes žinome, yra Utu arba Shamash. And he is considered to be the help of the poor. Jis laikomas vargšų pagalba. May I just apologize to those of you listening. There's a young man who lives in a house beside us who just got a motorbike recently, and he loves to rev it really loud to impress all his friends, and he's doing that at the moment. Aš atsiprašau visų klausytojų, jeigu girdisi pašaliniai garsai, tačiau šalia manęs gyvena jaunas vyrukas, kuris ką tik nusipirko motociklą ir jis labai mėgsta draugams pasirodyti, kaip garsiai riaumoja jo variklis, ir būtent tą dabar daro. We can barely hear it. Okay, that's good. So this is what Utu would look like, a statue of Utu. Tai Utu, tas svarbiausias Mesopotamijos dievas, atrodė maždaug taip, tai buvo vaizduojamas. So the principal god of the Mesopotamians was the god Marduk. Kito laikmečio ir pagrindinis dievas yra Mesopotamijoje Mardukas. And again, we're talking about 2000 to 1000 before Christ. Čia tūkstantmečių pasislenka, maždaug 2000 metų prieš mūsų erą. So again, a prayer to the god Marduk goes, "You are the Lord, you illuminate the darkness. To the deprived of rights and ill-treated, you do justice. You help the orphan and widow." Ir vėlgi turime maldą iš to laikmečio, maldą Mardukui. Tu esi viešpats, tu apšvieti tamsą, kam atimtos teisėms ir nuskriaustiesiems vykdytis teisingumą. Tu padedi našlaičiui ir našliai. So again, you see in this prayer that the god Marduk is supposed to help those deprived of rights, and then the typically poor people, the orphan and the widow. Ir matome, kad Mardukui meldžiamas ir Mardukas yra tas dievas, kuriam rūpi našlė ir našlaitis, ir į jį kreipiamasi būtent pagalbos vargšams. And the prayer continues, "Without you, they will not be free from misery and disaster. Without you, widow and orphan will not be cared for. You give a wife to the wanting widower." Ir malda tęsiasi, be tavęs jie neišvengs vargo ir nelaimių, be tavęs našlė ir našlaitis nebus aprūpinti, tu duodi žmoną jos trokštančiam našliui. This is an image of another Mesopotamian god who's called Ninurta. Ir čia matėte atvaizdą kito Mesopotamijos dievo, kuris buvo vardu Ninurta. And we're talking about 2000 to 1000 before Christ. Kalbame apie tą patį laikmetį, 2000 metai prieš mūsų erą. And he is understood to be the god who helps the deprived, the sick, the fatally ill, and those who are weighed down by their sins. Jis buvo laikomas dievas tų, kurie yra nuskriaustieji, ligoniai, mirtinai sergantys arba tie, kuriuos slegia mirtinos nuodėmės. I wouldn't like to make too close a parallel, but a little bit with all of these gods, the people would go to different gods for different needs. Nereiktų labai išsiplėsti ir labai taip, atskirti jų, bet daugumoje ir kultūrų, kaip ir Mesopotamijoje tame tarpe, būdavo skirtingais poreikiais eidama pas skirtingą dievą su skirtingais prašymais. Marduk had a wife. Mardukas turėjo žmoną. And her name was Zarpanitu, or in some texts, Zarpanitum.
Jos vardas yra zarpanitu, arba kai kuriuose tekstuose randama zarpanitum. She who makes the rich poor and the poor rich, she who refuses the enemy. Ta, kuri turtinguosius padaro vargšais, o vargšus turtingais. Ta, kuri atmeta priešą. So you've got that kind of reversal. She raises the poor to be wealthy and puts the rich down to be poor. Jinai tarsi apverčia viską aukštyn kojom, vargšus padaro turtingais, o turtinguosius vargšais. So with this, and these are just some texts to illustrate my point. With this belief that the gods cared for the poor, you got the beginning then of a concept of what's known as spiritual poverty. Taigi tai tik keli tekstai, kurie tik tai atskleidžia tą mintį, kurią šiandien noriu pabrėžti ir kurią pasidalinti. Tai tekstai, kurie mums padeda pamatyti, kad kartu su tikėjimu, kad dievai rūpinasi vargšais, išsivystė tai, ką mes dabar vadiname dvasiniu skurdu, ar tai, kad vargšas gali būti ne tik tai turtu, ar gyvenimu, ar lygomis, bet yra visokių vargšų. And this is reflected in the literature of both Mesopotamia and Egypt. Ir toks fenomenas kaip dvasinis skurdas jau atsispindi ir egiptiečių, ir Mesopotamijos literatūroje. So what do I mean when I say spiritual poverty? Tai apie ką mes kalbame, kai sakome dvasinis skurdas? So think first of a person who is really poor, materially poor. Visų pirma, reikia įsivaizduoti žmogų, kuris materialiai yra vargšas, tikrai vargšas, nieko neturi. That person goes and prays to the God out of utter necessity. Tas žmogus eina ir meldžiasi Dievui iš gyvybinės priklausomybės. That person wants to be rescued from the poverty, and so that person is totally open to what the God might do. Tas žmogus nori būti išgelbėtas iš savo skurdo ir jis nieko neturėdamas yra visiškai atviras Dievui ir ką Dievas siunčia jam. And that person believes totally that the God will help. Ir tas žmogus tvirtai tiki, kad Dievas jam padės. So what happens if I'm rich? O kas atsitinka, jeigu aš turtingas? And there is something troubling me and I want to go to the God to pray. What do I do? Ir yra kažkas, kas man neduoda ramybės ir aš noriu eiti pas Dievą ir melstis, ką aš darau? So I go, and this is not playing games, I go before the God and I try to develop an interior disposition. Sorry, Gintas, if those words are too complicated. But I try to develop an attitude inside myself of openness to whatever the God will do. Tuomet aš einu priešais Dievą ir kadangi turiu gyvenime visko apsčiai, aš savo vidumi bandau sukurti tokią laikyseną, tokį žodį pavartočiau, tokią poziciją, tokią laikyseną atvirumo Dievui, kadangi tai nėra iš gyvybinio poreikio, ne dėl to, kad neturiu kąsnio burnoj, bet vis tiek bandau kažkokį tai melsdamasi su savo rūpesčiais pas Dievą, bandau vidinį atvirumą Dievui kažkokį turėti. So maybe the simplest word to use is I try to develop an attitude of humility and openness before the God. Paprasčiausia turbūt tai pavadinti būtų nuolankumu ir atvirumu Dievui. And I hope that the God will then hear my prayer if I have this attitude within myself. Ir tikiuosi, kad Dievas išgirs mano maldą, jeigu aš visiškai jo pasitikėsiu ir būsiu atviras maldoje. So I try to develop within myself an attitude that would be natural for a poor person. Taigi savyje bandau sukurti laikyseną, kuri vargšui yra natūrali laikysena. And this is, in essence, spiritual poverty. Ir iš esmės tai vadinama dvasiniu skurdu. Now, I want to tell you about a piece of literature from Egypt called The Novel of Setna.
Ir norėčiau pakalbėti apie vieną Egipto literatūros kūrinį, tai Setnos romaną, novelę. Now, there are many stories about Setna. Yra daugybė istorijų apie Setną. Here he is on the right-hand side of this image. Čia jis pavaizduotas dešinėje. And he is a prince. Tai yra princas. He has a son, Jis turi sūnų, but what he does not know is that his son is really a god. ir ko jis nežino, kad jo sūnus iš tiesų yra Dievas. The god's name is Osire, Dievo vardas yra Osire. and he is the god of the underworld, Ir jis yra požemių dievas. or at least he's one of the gods of the underworld. Vienas iš požemių dievų. But Setna does not know this. Setna to nežino. So one day they are in their house looking out at the street. Vieną dieną Setna per savo namuose žiūri į gatvę And a funeral is passing by. ir mato laidotuvės praeinant. It is the funeral of the wealthy man. Tai yra turtingo žmogaus laidotuvės. He is in a very fancy coffin. Jis yra labai prašmatniame karste. There are loads of mourners. Daugybė raudotojų, There's music and musicians. giedotojų ir muzikos skambesys. And he is being carried with great solemnity to be buried. Ir jisai nešamas palaidoti su didžiuliu iškilmingumu. And the procession passes by. Ir procesija praeina. Next comes the funeral of a poor person. Ir toliau jis mato vargšo laidotuvės. The poor person is wrapped in a blanket. Vargšas net ne karste, o suvyniotas į skarą. There are one or two people mourning this poor person. Vienas ar du žmonės terauda šio žmogaus. And Prince Setna turns to his son and says, "It is much better to be rich." Setna atsisuka į sūnų ir sako, kur kas geriau būti turtingu. And Setna's son says, "No, it is much better in the next life to be poor." O sūnus Setnai atsako, ne, žinok, daug geriau kitam gyvenime, jeigu šiam būsi vargšas. And his father disagrees. O tėvas su juo nesutinka. So Setna's son reveals himself to be the god of the underworld. Ir Setno sūnus atsiskleidžia, pasirodo kaip požemių dievas. And he takes his father to the underworld to see what happens. Ir jis nusiveda savo tėvą Setną į požemių pasaulį pomirtinį, pažiūrėti, kas atsitinka. So when they get to the underworld, they have to open the big gate of the underworld. Kai jie nuvyksta į požemių pasaulį, jie visų pirma turi atidaryti didžiulius vartus. But I don't know what the word is even in English, but the thing that the gate turns on. Vyri. I know the Lithuanian words. Yeah, good. So the thing that the gate turns on is going down through the eye of some person who is screaming in pain. Ir vyriai, ant kurių laikosi tie vartai, yra įsmeigti į akį žmogaus, kuris rėkia iš skausmo. So every time the gate is opened, this thing turns in the man's eye and he screams with pain. Kiekvieną kartą, kai atidarai vartus, tai akyje to žmogaus tas vyris sukas ir tas žmogus rėkia iš skausmo. And they enter the underworld. Ir taip jie įeina į požemių pasaulį. And they see this man dressed in the most beautiful clothes. Ir pamato žmogų apsirengusi pačiais gražiausiais rūbais. Seated at a table eating the most wonderful food. Atsisėdusi prie stalo ir valganti patį nuostabiausią maistą. And with that, Osire brings his father back to the real world again. Ir tiek parodęs Osirei savo tėvą vėl grąžina į pagrindinį, į tikrai pasaulį realybę. And he says to his father, "Did you see the man where the gate pivot was turning in his eye?" Ir paklausė tada Osirei savo tėvo, sako, ar matei žmogų, kurio akyje sukosi vyriai?
He was the wealthy man that went to his burial in the fancy coffin with all the mourners and musicians. Tas žmogus su vyriais akyje buvo turtingas žmogus su savo gražia procesija laidotas. Did you see the man who was in the wonderful clothes eating the best of food? O ar matei žmogų sėdinti labai puikiai apsirengusi, valganti patį skaniausią maistą? He was the poor man wrapped in a blanket. Tai tas vargšas žmogus, kuris buvote suviniotas į skarą. So the message was that it is better to be poor to get the affections of the gods, and if you are not poor, to be spiritually poor. Ir išvada buvo tokia, kad dievai vis tiek atlygina ir jeigu nesi vargšas, tai bent jau reikia siekti ir turi daug turto, turi siekti dvasinio skurdo. This is an Egyptian text from something called the Book of the Dead. Tai egiptiečių tekstas prieš mūsų akis iš veikalo, kuris vadinasi Mirusiųjų knyga. So here is somebody coming for judgment. Štai matome žmogų ateinantį į teismą. And what is done is the person's heart is placed in one scale. This is a weighing balance of scales. Čia matome svarstyklės ir teismas vyksta labai įdomiu būdu. Žmogaus širdis yra padedama ant vienos svarstyklių pusės. And the person's heart is placed on one scale. Vienoje pusėje yra jo širdis. And a feather is placed on the other. O kitoje pusėje plunksna. And if the feather is heavier than the heart, you get into paradise. Jeigu plunksna yra sunkesnė už žmogaus širdį, žmogus patenka į rojų. And we're dressed in a white robe. Ir yra aprengiamas baltų drabužių. And if your heart is heavier than the feather, o jeigu širdis yra sunkesnė už plunksną, you get fed to this monster. Esi sumaitinamas, sušeriamas šiam pabaisai. So again, the belief was that if you were materially poor, your heart would be lighter than the feather. If you were spiritually poor, your heart would be lighter than the feather. Ir būtent šios savybės, buvimas vargšų materialiai, padaro žmogaus širdį nuolankę ir lengvesnę už plunksną, o jeigu ir žmogus turi daug turto, tai ta dvasinis skurdas, tai nuolankumas, būtent ir atvirumas Dievui, padarydavo irgi žmogaus širdį lengvesnę už plunksną, tai būdavo keliai dangų. So the kings themselves, when they come to pray, they describe themselves as poor in their prayers. Todėl karaliai eidami melstis visuomet save apibūdindavo kaip vargšus. So the meaning of the word poor in spiritual terms becomes humble, resigned to the will of God. Taigi religinėme kontekste arba atstojantis priešais dievus, žodis vargšas įgavo naują prasmę, naujas prasmes, tai yra nuolankus ir atsidavęs Dievo valiai. Aš vargšas stoviu prieš tave, reiškia, aš nuolankus ir atsidavęs Dievo valiai. Which is still very much at the center of our own Judeo-Christian concepts of spiritual poverty. Ir tai jau yra labai labai arti to, ką mes turime savo judėjo-krikščioniškame palikime kaip dvasinį skurdą. Supratimą dvasinio skurdo. And the same idea is contained in the Arabic word Muslim, which means again humble, resigned to the will of God. Ta pačią mintį atspindi ir arabiškas žodis musulmonas, kuris irgi reiškia nusižeminęs priešais Dievą, nuolankus. So there's a point of contact then between these religious values of these societies many thousands of years ago and Judaism, Christianity and Islam. Ir iš tiesų yra labai didelis persidengimas ir didelė sąsaja su tom antikiniam religijom ir kultūrom ir šiandieniniu judaizmu, islamu ir krikščionybė. So just to finish up the formal lecture, just to look at some biblical texts. Ir kaip ir visuomet, pabaigoje paskaitos pažvelkime į kelis biblinius tekstus pranašų literatūroje, kurie byloja būtent tą patį. So this is the prayer of Jeremiah. Jeremijo malda.
chapter 20, verse 11. 20 skyriaus 11 eilutė. So maybe the simplest thing is, Gintas, if people for whom English is okay can just read the text, if you would just read the Lithuanian text. Of course, yes. Taigi aš skaitysiu lietuvišką tekstą, o kas angliškai, tai angliškai gali skaityti. Bet viešpats su manimi tarsi galingas gynėjas, todėl mano persekiotojai suklups, jie nelaimės. Baisi gėda juos lydės, nes jiems negali pavykti. Vien amžiną, nepraeinančią negarbę užsitraukė. Galybių viešpatie, tu ištiri teisųjį, tu permatai jausmus ir širdį. Leisk man matyti, kaip jiems atkeršysi, nes tau patikėjau savąją bėdą. Giedokite viešpačiui, šlovinkite viešpatį, nes jis išgelbėjo vargšo gyvybę iš nedorėlio rankų. So in this prayer of Jeremiah, he is presenting himself to the God of Israel, to the Lord, as if he were a poor person. Taigi šioje Jeremijo maldoje Jeremijas prisistato Dievui kaip nuskriaustasis, kaip vargšas žmogus. And from what we know about Jeremiah, he was not materially poor. Ir iš to, ką mes žinome apie Jeremiją, tai materialiai jis tikrai nebuvo vargšas. But he approaches the Lord with that attitude of humility and resignation. Tačiau jis eina prie Dievo, artinasi prie jo su ta nuolankia ir atvira širdimi, vargšo širdimi. So when you look at the biblical texts, and particularly the prophetic texts, that a lot of the material about God and the poor in its origins is not biblical. Taigi, kai žiūrime į pranašų literatūroje esančias dalis, kuriuose rašoma apie viešpaties pasirinkimą vargšų, ir tai didžioji tų tekstų dalis iš tiesų savo kilme nėra bibliniai, jie yra pasiskolinti. Now, when I say that, I don't mean that that's not important. I don't mean that that does not have some meaning for us who are religious and follow Jesus Christ. I'm saying that the origins of a lot of this stuff comes from outside of the Bible. Atsiminkime, kad mes dabar tokia akademiniai prieigoje esame. Taigi, kai sakau, kad kilmė tų tekstų nėra iš Biblijos, nėra bibliniai iš kitų kultūrų, nesakau, kad jie nėra svarbus. Kaip tik jie labai mums svarbus, nes jie pateko į šventą raštą ir žydai juos pasiėmė gal net iš kitų kultūrų, tačiau pasiėmė ir juos sudėjo savo teologiją. Dėl to jie mums turi prasmę ir jie neša žinią, kurią neša Dievas. So at its most basic level, it represents humanitarian concern. Pačiu paprasčiausiu lygiu tai tiesiog humanitarinis rūpestis išreiškiamas tekstais. But that humanitarian concern is part of our understanding of how God cares for the poor. Tas humanitarinis rūpestis yra dalis mūsų supratimo, kaip Dievas rūpinasi vargšais. Many years ago, I lived in Brazil. Prieš daug metų aš gyvenau Brazilijoje. And at that time, it was a military dictatorship. Ir tuo metu Brazilijoje buvo karinė diktatūra. And there was huge conflict between the state and the church. Ir buvo didžiulių kovų, didžiulių nesutarimų tarp bažnyčios ir valstybės. At that time, the church was very influenced by the theology of liberation. Tais laikais ir tuo metu bažnyčia Brazilijoje jai buvo labai stipri įtaka padaryta išsilaisvinimo judėjimo. And during my period there, Mother Teresa of Calcutta came to visit. Ir kol aš buvau Brazilijoje, mano vizito tenais metu, motina Teresė iš Kalkutos atvyko aplankyti Brazilijos. Now, she was very critical of liberation theology. Ji labai kritiškai žvelgė į išlaisvinimo teologiją. And many people in the church did not want her to visit Brazil. Ir daugybė bažnyčios žmonių nenorėjo, kad ji lankytųsi Brazilijoje. But she came. Bet ji atvyko. And she made it very clear that the poor needed to be fed.
the sick needed to be cared for, the homeless needed to be provided for. Ir ji labai aiškiai pasakė, kad nepaisant tų teologinių visų dalykų, ligonis reikia pasirūpinti, alkanuosius reikia pamaitinti, benamiams reikia stogo virš galvos. And while she wasn't a person that personally I felt very warm towards, she was right. There is a level of our care for the poor at that level, health, food, clothes, and it's to be found in the Bible. Ir nereikia simpatizuoti jai tenais ar kažkaip labai jau žinoti ją, kad sutiktum su ją būdamas ir būdamas ten aš tą supratau, kad mes kalbame apie tokius dalykus kaip sveikata, maistas, gyvenimas, gyvybė netgi, tokius paprastus, humanitarinį paprastą rūpestį ir tas rūpestis turi šaknis ir pamatą Biblijoje. But while the ancient Near Eastern approach might seem like, with its moral education and the rule of law and the role of the king and spiritual poverty, it might seem to be very good. The problem was it was based not on solidarity with the poor, but on pity for the poor. Ir nors senovės kultūra ir ypač biblinė humanitarinė etika buvo matoma kaip labai gera, vis tik ji buvo grindžiama ne solidarumu su vargšais, o gailesčiu vargšams. And again, when we read these texts are stating an ideal. The reality always fell short of that ideal. Ir vėlgi prisiminkime, kai mes skaitome šiuos tekstus, juose kalbama apie idealą, apie kurio siekiama, o realybė niekad to idealo nepasiekdavo. And one of the things that the texts never do, except in Israel, is they never question the status quo. They never challenge the king, they never challenge the law, they never challenge the priesthood, they never raise questions, they accept the reality as it is. Ir tekstuose mes pamatysime, išskyrus, žinoma, Izraelio tekstus, artimųjų rytų tekstuose mes pamatysime, kad ten nėra kritinio mąstymo, karaliaus, įstatymo atžvilgių, taip pat nekvestionuojamas status quo, padėtis, kuri yra. Whereas the biblical prophets in Israel were very willing to question the king and the temple. Tuom labai žavingi yra Biblijos pranašai, nes jie kritiškai žvelgia ir į įstatymą, ir į šventyklos kultą, ir į karalių. So this attitude of pity towards the poor, creating a situation where they never question anything, keeps the situation stable. It keeps the status quo in place. The rich remain rich, the poor remain poor. Ir tokia prieiga grįsta gailesčiu vargšams, o ne solidarumu su jais, jinai padėdavo išlaikyti tą padėtį, nes visi gaili vargšų, tačiau turtingi vis tiek lieka turtingi, nes neidami į solidarumą, vargšai vis tiek lieka vargšais. Ir tam tikra prasme tokia prieiga padėdavo išlaikyti stabilumą. And that's why in our biblical approach to this, we need to look at two more levels. We need to look at the Exodus level and the exilic, post-exilic level. Todėl jau giliau žvelgdami į kitokią prieigą prie vargšų ir kitokį mąstymą apie vargšus, ne iš gailesčio, o iš solidarumo kylančią prieigą, mes jau pradėsime kalbėti apie išėjimo teologijos prasmę ir įtaką šitam požiūriui ir po tremtinės teologijos įtaką požiūriui į vargšus. And we'll see therefore that this goes beyond simple humanitarian concern into an understanding of how the God of Israel sees the poor. Ir matysime, kad šis žvilgsnis
ši teologija jau peržengs paprastą humanitarinę etiką ir žvilgsnį ir jau pradės labai aiškiai ir konkrečiai kalbėti apie Dievo ir ne tik tai žvilgsnį, bet ir veiksmą pagalbą vargšams. And we will deal with this in the final lecture in June. Ir štai mūsų laukia būtent šios dvi prieigos, išėjimo teologija ir po tremtinę teologiją. Apklausime apie vargšus paskutinėje paskaitoje, kuri vyks birželio 14 dieną, kurioje jūsų ir lauksime. And thank you, Gintas, for all of that translation. Vėl, ačiū Gintui, kai pradėjom, taip ir pabaigsim. we end as we began. Thank you, Gintas. Thank you, Father Ciarán. Thank you. Dėkojame tėvui Ciarán, dėkojame Gintui. Keletas klausimų. Primenam, kad juos dar jūs galite rašyti Kauno arkivyskupijos YouTube kanalu arba Kauno arkivyskupijos Facebook kanalu. Keletas klausimų tokių, gal šiek tiek ir vėl truputį atsakymą įmečiau ir į chatą, Gintai, kad būtų lengviau. Jei tapimas vargšu buvo gera ir tai buvo siekis, tai kodėl nėra žinių apie karalius, kurie atsisakė savo turto? Va tas ta žinia. Ir čia daugiau ne kiek biblinė prasme, bet daugiau iš tos istorinės. Okay, the first question would be more about Egypt and Mesopotamian ancient Near East cultures. And it goes like this. If the poverty and the poor was seen as a person that God cared about, and being poor meant being able to be open to God, well, it had a positive connotation, yes? So why isn't there any accounts about the kings that renounced all of their riches, left everything aside and said, being poor means more to me because it means more to God? Because there is, first of all, these texts are the texts of the rich. Visų pirma, žinokime, kad vargšai nemokėjo rašyti, tai šitie tekstai, kurie yra užrašyti, yra turtingųjų tekstai. So we have no idea how the poor themselves saw any of this. Mes net negalime įsivaizduoti, nes neturim jokio ženklo, jokios pagalbos įsivaizduoti, kaip patys vargšai matė savo padėtį ir šitą realybę. So we're looking at gods and the poor through the eyes of the wealthy and the powerful. Taigi mes žiūrime į Dievo ir vargšų santykį per turtingųjų akis. If you take it that they are in some way genuine, they understood that the gods might care for the poor. Jeigu nuoširdžiai atžvelgiame šitą tekstą ir tikime, kad jie nuoširdžiai žvelgia į šitą problemą, tai tikrai tikime, kad jiems rūpėjo vargšai. And if you take it a little bit more critically, this is a good way to manipulate the poor. O jeigu taip kritiškai žvelgiant, tai pagalvokite, juk tai yra puikus būdas manipuliuoti vargšais. And to keep the system in place. Ir išlaikyti stabilumą sistemoje, kultūroje. And I mean, the question highlights how the reality fell far short of the ideal. No kings gave up their power and wealth. Ir būtent šis klausimas jūsų labai taiklus ir atskleidžia, kaip realybė netitiko idealo, tas stabilumas ir pasakymas vargšui, tu nebijok, tu džiaukis, kad esi vargšas, Dievas vis tiek tave netgi labiau myli, padėjo išlaikyti stabilumą visuomenėje, kad turtingi liktų turtingais, o vargšai būtų vargšais ir dar nesiskųstų. On the contrary, all of this locked the system in place. Tai surakino tarsi šitą sistemą ir stabilizavo viską. Now, in Israel and Judah, where the prophets were more critical of the king and the temple, the same problem occurred. Kings did not give up their wealth. The temple did not give up its wealth.
And that's why the prophets proclaimed an end to that particular relationship of God and Israel. Ir būtent čia pranašų fenomenas yra, kad jie pamatė šitą susirakinusią kultūrą, kur nei šventykla, nei karaliai neatsisako turto, nors skelbia, kad būti vargšu yra gerai ir Dievas myli vargšus. Tačiau tai čia buvo didysis iššūkis pranašų. And when we move to, say, the New Testament, if you take Matthew and Luke, maybe I'll have to say that. Ir jeigu nukeliautume į Naująjį testamentą, Mato ir Luko evangelijose, and take the Beatitudes. Ir pažiūrėtumėm, nes šie buvo evangelistai rašė palaiminimus, ir pažiūrėtumėm palaiminimus. Matthew has Jesus say, "Blessed are the poor in spirit." Mato evangelijoje yra palaiminti vargdieniai dvasia. Aha. And Luke says, "Blessed are the poor." O Lukas sako palaiminti vargšai. And Jesus' message was that the thing God was going to do was based around the poor. Ir Jėzaus tarsi mokymo esmė, žvelgiant šitus du palaiminimus, yra, kad Dievas rūpinasi vargšais. And the same problem occurs. Those who are wealthy are not casting off their wealth and their power because Jesus has said, "Blessed are the poor." So there's that problem in human beings that wants to hold on to power and wealth. And I think that was the problem with the kings in the ancient Near East. They wanted to hold on to their power and wealth. Tai matome ir tą pačią problematiką iškeliama ir Jėzaus, kad vis tik tais palaiminimais, kad palaiminti vargšai arba vargdieniai dvasia, palaiminti, kad Jėzus irgi mato tą pačią problemą ir įvardina, kad turtingi vis tik nori laikyti savo turto, nes tai yra galia, tai yra saugumas, tai yra ir nepasitikėjimas netgi Dievu, žodžiu, ir tai ne tik tai praktinis, bet ir teologinė prasme žiūrint, tai buvo matoma kaip tas kliūtis iš tiesų keliauti link Dievo. Tai ir pranašai lygiai tą patį matė, žiūrėdami į karalius ir metė jiems iššūkį tarsi karaliaus monarchų kultui ir šventyklos kultui. Yes, thank you and thanks for the question. Geras klausimas, taip, manau atsakėme tikrai. Dar vienas klausimas būtų, o kodėl šiais laikais taip mažai kalbama apie dvasinį skurdą? Jeigu mes kalbam apie vargstančius, dažniausiai mes kalbam apie, pabėgėlius, karo pabėgėlius, ar tuos vargšus gatvėje, benamius, bet tokia apie tą dvasinį skurdą tartum ir mažiau. Why is it, the second question is, why is it that today we don't talk about spiritual poverty in the biblical sense? If we talk about poverty, we talk about refugees, now we talk about war, we talk about other things, but more actual poverty, but not spiritual poverty. Very good question. I think the physical poverty, refugees, asylum seekers, this terrible war in Ukraine, in Yemen, the loss of human life, I mean, that's a reality that all of us are facing, that we're seeing on the news and that we're talking about. It's there in front of us. The whole issue of, say, with COVID and vaccinations, that the whole world didn't get them. So that's a reality that's in our face every day. Tai visų pirma, sakyčiau, kad tas fizinis skurdas yra realybė, kuri mums smogia, tarsi kiekvieną dieną realybė, su kuria mes susidurėme, kurią mes matome, kuri mums yra primenama per žinias mūsų kasdienybėje, per visas kalbas ir karo, ir pabėgėlių, ir COVID pandemijos visos, žodžiu, visi žmonės, kurie nesulaukia pagalbos šitų dalykų akivaizdoje, jie mums primenami ir mes juos matome. Tai pirmas dalykas, kodėl turbūt mes daugiau kalbame apie fizinį buvimą vargšų ir fizinius vargšus, o ne dvasinius. And the phrase, the word spiritual poverty is not a phrase we use every day. O dvasinis skurdas
nėra kasdienė mūsų frazė ir nėra netgi kasdienis dalykas, apie kurį mes susimastome. But maybe we come at it from a different perspective. When, for instance, we pray and we pray with a certain humility before God, or an openness to God, or an acceptance of what God is doing in our lives, we mightn't call that spiritual poverty, but that's what we're practicing. Siūlyčiau pažvelgti taip kitų žvilgsnių, kad net jeigu neįvardiname, pavyzdžiui, kai einame prie Dievo, kai paliekame visą, ką turime ir atvira širdimi, nuolankia širdimi, ieškome Dievo valios, gal mes savo sąmoningai ir neįsivardinam, kad praktikuoju dvasinį skurdą, bet iš tiesų tai yra, ką mes darome. Mes praktikuojame būtent šitą dvasinį skurdą, atvirumą, nuolankumą Dievui ir pasitikėjimą Dievu. So perhaps then it's not a concept that, and I know I'm speaking primarily to younger people, younger than me, it's not a phrase, it's not a concept that will be uppermost in our minds when we think of poverty. We think of real, practical, degrading poverty. But maybe in our own spiritual life, the way we approach God, that's where the spiritual poverty is being practiced rather than talked about. Tai kalbėdamas tikriausiai daugumoj su jaunesniais negu žmonėm, aš suprantu, kad tai galbūt nėra kasdienė frazė, kurią mes nešiojame, ar net kasdienės samprata tokia, kurią nešiojame savo galvoje, nes tas fizinis skurdas, kai kalbam apie skurdą, mes iškart įsivaizduojam tą žeminantį, tą skurdą tokį atimantį žmogaus orumą, skurdą, kurį matome fiziškai aplinkui save, o ne tą supratimą dvasinio skurdo, tačiau nepamirškime, kad tikra malda yra praktikavimas tokio dalyko ir net neįsivardinus mes galim iš tiesų praktikuoti dvasinį skurdą iš tiesų nuolankia ir atvira širdimi eidami prie Dievo. Thank you for the question. Atsakėme. Ir tikriausiai būtų paskutinis klausimas, atrodo, tas pavasaris blaško šiek tiek žmonės ir dar kviečia išbėgti į gryną orą, tai man atrodo, šiandien mes baigsime šio paskutiniu klausimu. Koks moters vaidmuo senovės artimųjų rytų raštuose? Kodėl tiek mažai apie jas kalbama? Šiandien buvo užsiminta apie Marduko žmoną, bet tokio apie moters vaidmenį. The last question that we got today is about the role of a woman in ancient Near East literature and texts, because throughout all these lectures, I think the only woman that we encountered was the wife of Marduk today. What was the position of a woman in ancient Near East? Not very good. Nelabai geras vaidmuo. Well spotted by the person who raised the question. Well spotted. Women didn't get education. Labai gerai pastebėta, ačiū už klausimą. Visų pirma, ką paminėčiau, tai kad moteris niekuomet negalėjo mokytis, gauti išsilavinimo jokio. So a lot of the literature is the literature of men. Taigi literatūrą formavo ir rašė vyrai. So women didn't have a prominent place in these societies. Moteris neturėjo tokios vietos kultūrose, kad galėtų daryti įtaką tekstams. And that is just reflected in the literature that we have. Ir tai atsispindi literatūroje, kurią turime, kad nėra aprašytos jos. But I must be honest and say I don't know sufficiently enough about women in the ancient Near East to answer the question more fully, other than to say, well spotted, women don't appear in this literature. Nuoširdžiai tai nėra tikrai mano tokia sritis kompetencija, kurią aš galėčiau labai kompetentingai atsakyti apie senovės artimųjų rytų moters vaidmenį, bet labai taikliai pastebėta ir negaliu daugiau komentuoti, nes tikrai nežinau daugiau, nesu įsigilinęs. And again, among our biblical prophets, among the prophets whose books we have, there are no women. Ir tarp biblinių pranašų, čia taip pastebint, kadangi mes apie pranašus kalbam, irgi moterų nematyti.
Ačiū labai. Manau, kad moterų yra ten, kurios dabar klauso. Šį vakarą tikrai dėkojame tėvui Ciarán už šį vakarą, dėkojame kunigui Gintui už vertimą, Rastislavai ir visai VDU akademiniai sielovadai už šią iniciatyvą, kuri jau antras pusmetis kartu su Kauno arkivyskupijos, kuri atrodo vis keliaujam su tėvu Ciarán, šiuo metu per pranašus, gilindamiesi apie Dievo širdį vargšams. Prieš metus, kas susidomėjot ir galbūt tik dabar pradėjot klausyti, kaip tik rudenio metu buvo tas 5-knygės tekstai, kur irgi buvom kviečiami gilintis ir labiau pažinti Senąjį testamentą. Ir taip pat dar laukia mūsų dar vienas susitikimas. Lygiai po mėnesio, birželio 2 antradienį, 14 dieną, užbaigsime šią pusmečio tokią atrodo sesiją apie vargstančius ir apie pranašus. Ir paskutinė tema bus vargšai pranašiškoje literatūroje, tam po tremties perspektyvoje. Ta paskutinė dalis atrodo šiam pusmečiui, tai priminam, kad birželio 14 dieną. Ir taip pat galima rašyti ir klausimus, ruoštis, kad visą tai būtų mums kiek įmanoma aktualiau. O jeigu tai buvo aktualu jums, galbūt galite pasidalinti su savo artimaisiais, kurie nori labiau pažinti Dievo žodį, labiau pažinti Senąjį testamentą. Tie visi įrašai lieka Kauno arkivyskupijos YouTube kanale. Ir tikrai dar kartą dėkojam jums už tą bendrą laiką, bendrą vakarą kartu ir Dievo palaimes. Su Dievu.